Sveiki visi 15 min laida Ginčas jūsų eteryje, Rūtenis Paulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Rubinas. Kalbame apie krepšinio aktualijas. Viena iš didžiausių aktualijų yra Jono Vainausko sugrįžimas į Lietuvos krepšinio lygą po 7 metų pertraukos. Biruot, mes matome vėl Joną vadovaujančiose pareigose. Jis tapo Lietkabelio komandos ir vienu iš dalininkų ir sporto direktoriumi. Ir mes pažįstam Joną Vainauską. Su Jono Vainausko būna daug visko. Vyrai, ko tikitės iš Jono Vainausko atėjimo į Lietkabelį? Kas laukia? Lietkabelio ir kaip mes galim prognozuoti, kaip toliau klostysis panevėžiečių reikalai šį sezoną? Na, Jonas Vainauskas neatėjo tuščiom rankom. Jis atsinešė, sakyčiau, visai nemažai pinigų, kur tapo klubo dalininku. Tai reiškia, kad kažkas už Jono Vainausko tikrai stovi. Neteina šiaip žmogus iš savo kišenės, neįsitraukia pinigų ir dalininkais netampama. Turėt Jonas Vainauskas ir pakankamai didelę įtaką, nes kitaip neįsivaizduoju jo sporto direktoriaus pareigose. Šiaip pabūti ir praleisti laiką, aš manau, kad ne Jono Vainausko charakteriui. Ir turbūt dar vienas įdomus dalykas, kas pakankamai nauja Lietuvos krepšiniui, kad mes matom bogų situaciją, kur tėvas atsiveda savo vaikus ir finansuoja komandą. Mes matom nepaslaptis Gediminą Petrauską, už kurio nugaros stovi tikrai stiprus verslininkas, jo tėvas ir jo, sakyčiau taip, buvimas daugiau yra sąlygotas būtent ateimų pinigų į bet kurią komandą, kurioje jisai yra. Ir dabar matom dar vadybos rytį, ateina žinomas žmogus, bet atsiveda pinigus, kurie, sakykime, su tam tikra įtaka gali kažkokius taip padaryti sprendimus. Rūtenis turbūt nepaminėjo vardų, bet... Taip suprantu, kad kalba eina apie Gedvydą Vainauską, Jono Vainausko tėvą, ar ne? Jis... Na, greičiausiai, kad taip. Taip. Gedvydas Vainauskas labai gerai sutarė su Alvydu Bieliausku, Lietkabelio prezidentu, ir ko gero natūraliai brėžėsi visą šitą liniją. Mes žinome, kad Gedvydo Vainausko santykiai su sunum ne visada buvo geri, jie to labai permainingi. Bet pastaruoju metu teko girdėti, kad santykiai atšilo tarp tėvo ir sūnaus ir labai natūralu, kad galbūt šitas žingsnis ir yra žengiamas. Kita vertus, kalbant apie Joną Vainauską, mes visada galvojam, kad tėvas jam viską suteikė, bet iš tikrųjų jisai turėjo tokias, galim sakyti, geresnės sąlygas dirbti ilgai Lietuvos ryte, daryti klaidas ir už tai nebūti kažkaip tai baudžiamas, bet turėtume turbūt pripažinti, kad intuicija Jonas irgi turėjo labai stiprią krepšinėje. Kažkaip permečiau Lietuvos ryto istoriją ir galima būtų vardinti tuos vardus, kuriuos jis atrado. Ir tarp jų buvo tikrai puikių žaidėjų. Frederikas Hausas, Matthew Nilsenas, taip pat Čakas Eitsonas, Jonas Valančiūnas. Taip pat ir treneriai, tokie kaip Nevinas Pahija, jisai atvyko ir tarsi iš niekur ir Lietuvos rytą, galbūt ir galima prie jų priskaičiuoti ir Rimą Kurtinaitį, jam buvo patikėtas postas. Ir aišku atvirkščiai, galima prisiminti ir dažniausiai pamirštamas yra tos pavardės, kurios irgi buvo pakviestos Jono Vainausko, bet nebuvo tokie sėkmingi pirkiniai. Galiu paminėti keletą, galbūt Igoris Kolijevičius, Igoris Miloševičius, Žydrūnas Kelys, kuris turėjo tapti Eurolygos žaidėjo, bet niekad tokiu netapo, dar buvo Petras Boločka, Brovniakas, galbūt ir treneriai tokie kaip Šaronas Driukeris arba Jurovičius, tie, kurie dirbo pakankamai trumpai ir buvo, ko gero, nesėkmingi pirkiniai. Galų galia sprendimas pakeisti Rimą Kurtinaitį Dražinu Anzulovičiumi tikriausiai buvo pats nesėkmingiausias. Ir turbūt tai padėjo savotiškai kryžių jo karjerą. Iš tikrųjų, negalėtum turbūt, kad ne tai gal. Ne tai, be abejo, bet tai buvo vienas tų esminių momentų, kurie iš esmės atakojo net ir paties Vilniaus Lietuvos ryto klubo gyvavimą. Bet apie Jono Vainausko pasiekimus yra labai dviprasmiškų nuomonių. Aš tikrai nenuneigčiau jo intuicijos krepšinyje. Jis turi labai daug įdomių idėjų, drąsių idėjų, kurios kitiems galbūt nesuprantamos, bet jos, vat kaip tu paminėjai, su tais žaidėjais, su treneriais, jos gali pasiteisinti. Bet kiek tenka kalbėti su krepšinio žmonėmis, tai gali būti 10 labai gerų idėjų, labai įdomių sprendimų ir 2 tokie, kuriuos labai sunku suvokti protu. Ir mes tuos pavyzdžius galim matyti toj pačioj Vilniaus ryto komandoje, kai jis dirbo tuos
berods kiek 11-12 metų, kai dirbo Ryto klube. Ir vėlgi, yra nuomonių, kad tas biudžetas Ryto tuo metu buvo iš tikrųjų toks didelis, kad Jonui Manauskui buvo be pigų mėtyti tais pinigais ir žaisti loterijoje, kur galbūt vienas bus žaidėjęs Holisas Praisas, kur galbūt kitas bus Igoris Kolievičius. Lietkabelyje situacija yra visiškai kitokia. Lietkabelis nėra kelių milijonų komanda. Lietkabelio biudžetas yra bent jau didesnis, negu jis yra iš tikrųjų deklaruojamas, tai nėra 1 milijono eurų biudžeto komanda, bet vėlgi, tai yra visai kiti pinigai ir ten klaidos kaina yra žymiai didesnė. Taigi, man vėlgi, čia yra klaustukas, ar Jonas Finanskas sugebės suvaldyti klubą, kuris skaičiuoja savo finansus. Vėlgi, įdomus aspektas, kad Utenos Juventus buvo klubas, į kurį Jonas Finanskas iš pat pradžių bandė ateiti. Ir su tais pačiais pinigais, maždaug 150 tūkstančių eurų, bet įdomu, kad ten jis kažkaip nepateko, bet būtent į Panevėžį Lietkabelį jis nuėjo. Tai reiškia, kad Utenos Juventus kažko išsigando. Tai be abejo gali būti Jono Mainausko charakteris. Mes žinom, kad yra iš tų žmonių, kuris po kelių savaičių gali staigiai dingti ir visi planai, visos svajonės gali greitai sugriūti. Gali būti galbūt kažkoks užnugaris. Gal komanda prisibijo Gedvido Vainausko šešėlio. Gal buvo dar kažkokių idėjų, kurios slėpėsi iš to sandario, bet vėlgi, aš manau, čia daug kas susijęs su Alvydu Bieliausku ir Gedvydu Vainausku, Kestai, kaip minėjai, apie gerus jų santykius ir to labiau, kad Lietkabelyje labai daug pasikeitė žmonių. Šią vasarą jau nebeliko bent trijų komandos vadovų, Ignatavičiaus, Aukštikulinė, Mickevičiaus. Ir akivaizdu, kad Bieliausku reikėjo žmonių. Taip atėjo Purlys, atėjo Lukas Grabauskas, bet jam reikėjo žmonių, kurie imtųsi galbūt ne tai, kad drąsesnių sprendimų, bet kad nebijotų veikti ir daryti ryštingus sprendimus. Tokie žmonės buvo prieš tai komandos vadovybėje. Galbūt Jonas Vainausko jis patikėjo. Jonas Vainauskas tikrai moka šnekėti. Tikiu, kad jis moka įtikinti su savo energija, savo entuziazmu ir idėjomis. Tikrai gali apsvaiginti galvą ir mano Lietkabelis ant to užkybo. Bet ar tai bus geriau ar ne, aš nežinau. Labai įdomu, Jonas Vainauskas dėl to pikas galbūt praėjo, ar ne? Per tuos 7 metus jis turėjo šansų, kažkur bandė įlysti, kažkur bandė kažką padaryti, bet tai buvo labai trumpalaikiai momentai ir nieko iš to neišėjo. Jeigu žiūrėti klubo hierarchiją, aš vis tiek galvoju, kad Alvydas Bieliauskas ten išliks pats svarbiausias asmuo, kuris priiminė sprendimus. Ir Jonas Vainauskas su atvedamais pinigais be abejo prisidės ir savo galbūt patarimais, bet daugiausiai turbūt kažko tai, kuo galėtų prisidėti, tai naujo žaidėjo paėmimo. Ir jeigu ta suma neviršėjo 150 tūkstančių, tai galbūt atleidus kai kurios žaidėjus ir sumokėjus kompensacijas ir priėmus naujus, galima ieškoti, kaip tą komandą stiprinti. Kad šiandien komandai nėra gerai, turbūt visi matom paprastą akim, nereikia būti labai išvalgiam, kad pamatytum, jog ta komanda turėdama tokią sudėtį, tikrai nežaidžia pačio patraukliausio ir geriausio krepšinio arba svajonių krepšinio, ko iš jo tikėjosi turbūt prieš sezoną. Ko tikitės iš Lietkabelio realiai? Šiaip dabar jis ketvirtas LKL rikiuotė, man, kad turėtų būti aukščiau. Aš galvoju, jeigu taip imkim du tokius prototipus, tai vienas iš tikrųjų Neptūnas, kuris turi mano galvą panašų, galbūt biudžetą, galbūt kažkiek tai mažesnį, bet žaidžia ties savo maksimalių galimybių ribą. Ir imkim Lietkabelį, kuris žaidžia ties savo minimalių galimybių ribą. Ir mes norim visada, kad komanda kažko tai nudžiugintų arba nustebintų, būtent įsitraukdama bent kokias, sakykim, geras rungtynės tiek arba Europos taurėje, arba Lietuvos krepšinio lygoje, bet jeigu jinai per 10 minučių visiškai subyra ir tą daro ne pirmą kartą, aš galvoju, kad tie, kurie investuoja pinigus arba kurie vadovauja komandai, jie susirenka galiausiai ir sėdi ir sako, mes nesam patenkinti tą, ką matom. Bet sakoma, kad trenerį pakeisti yra lengviau negu visus 12 žaidėjų ir manote, kad kris Gintaras Kadžiulis? Aš manau, kad Jono Vainausko iš tikrųjų praktikoje yra daugybė atvejų. Atleistų trenerių. Net sunku suskaičiuoti, kada keitėsi po 3 trenerius per sezoną. Vieną sezoną buvo gal ne viena, 4 treneriai. Ir kiek man tekdavo kalbėtis, tai Jonas Vainauskas iš tikrųjų, nežinau, čia gera savybė ar bloga, jisai statydavo trenerį ir jau žinodavo, kas po jo bus, strateguodavo iš tikrųjų, kas gali keisti ir kiek mes tą trenerį iš tikrųjų galim išnaudoti. Ir tu paminėjai Anzulovičių, netgi jam išėjus buvo pasakyta, kad jisai savo rolę netgi ir suvaidino kažkurio tai laikotarpiu. Buvo to laikotarpiu, kada keitėsi Džiurovičius ir Mahoričius ir aš gal netgi pasakyčiau, kad situacija buvo pakankamai gerai išnaudota ir vienas treneris ir kitas kažką tai davė. Atsiprašau, labai smalsu paklausti, iš tikrųjų skaudė nugarą Tomui Mahoričiui. Tarp kitko taip, iš tikrųjų buvo Tomui Mahoričiui problemų su nugara.
nugarą, bet tuomet, kai jis jau traukėsi iš klubo, manęs dėja nebebuvo, aš buvau išvykęs į Maskvą. Tai kalbant apie Jono išvalgumą ir Jono pajautimą, tai aš visų pirma pasakyčiau, kad žaidėjai, kuriuos jisai veda su savimi ir kuriais jis pasitiki, iš tikrųjų komandai na, jaučiasi pakankamai gerai. Treneriai visada jaučiasi nesaugus, bet galbūt ir treneriui reiktų jausti ne, nesaugiu ir jausti tą papildomą spaudimą, ko galbūt dabar nebuvo, nes kiek man yra žinoma, Alvydas Bieliauskas ir Gintaras Kadžiulis iš tikrųjų na, palaiko pakankamai gerus santykius. Bet panašu, kad Kadžiulio vis dėlto ne tai, kad galva kris, bet panašu, kad jam reikės pasistumti. Teko jau girdėti, kad Vainauskas ateidamas jau turi savo kandidatą. Tai yra irgi jaunas serbų specialistas, 34 metų Slobodanas Ljubotina, kuris talkino prieš tai keletą metų Olimpijevičiai, kuris dirbo toj pačioj Belgrado Cervena Zvezda komandoje ir galvoju tada, kad atrodo nu, tas tipinis Vainausko treneris. 34 metai serbas, kuris dabar dirbo kažkokiai su Boticos komandai Serbijos krepšinio lygoje, apie kurį daugelis turbūt mūsų nėra girdėję. Ir vėlgi tai yra, man atrodo, tipiniai Vainausko įmai ir bus tų permainų ir sudėti. Trauksis turbūt vienas kitas žaidėjas, Mindaugas Kupšas turbūt yra vienas iš tų kandidatų, gali būti ir daugiau tų žaidėjų. Taip pat įdomu, kas iš to Lietkabelio susirutulios ir taip pat įdomu iš tikrųjų net krepšinio pasaulyje kyla. Diskusija, ar Jonas Vainauskas išsilaikys Lietkabelį, ar iki Kalėdų, ar iki Velykų, ar iki sezono pabaigos. Čia mes turbūt galim iš karto Donatai surasti atsakymą, kiek bus finansinių injekcijų dar daugiau, tiek ir išsilaikys Jonas Vainauskas, aš taip galvoju, nes atėjęs sporto direktorium, na, realiai tas darbas susibaigė ties kiekvienu keitimu, sakykime, įvyko kažkoks tai pakeitimas, pastumdymas ar trenerių, ar žaidėjų ir vėliau laukiama vėl rezultatų. Bet jeigu ateina ir investicijos, tai be abejo, tas žmogus gali dirbti ilgai, nes jisai tampa įtakingu. Na, tai mano galva, čia ir atsakymas yra, ką tu sakai. Dar tikriausiai ir gyvenimo būdas nepaslaptis, kad Jonui Vainauskui kartais tenka pakovoti su vidiniais demonais. Labai tikiuosi, kad jam pavyko juos įveikti ir nustumti kuo toliau. Ir jisai dar parodys, kad turi talento. Iš tikrųjų, velniškai įdomu, kokios jisai sportinės formos kaip vadybininkas. 7 metai prabėgo taip kažkur beklaidžiant, trumpos stotelės. Buvo Leipcigo klubas, Šilutės komanda, dar poro darbų Lietuvos futbole, bet niekur neužsilaikė. Aš tai galvojau, Kestai, tikrai pritarčiau tai idėjai, kad žmogus turi keistis ir nemažai metų, kuomet mes jo jau nebematome dirbančio, galbūt vertinam pagal tos darbus, kurie buvo prieš berods 9 metus ar 10 metų, na, geriausi laikai ryto komanda jau praėjo. Ir aš tikiu, kad Jonas su savo gyvenimo patirtim, su tom išvalgom ir su tais santykiais, kuriuos jisai užmesgė dar dirbdamas Lietuvos ryto klube, su agentais, su kai kuriais klubų vadovais, jisai sustabė patirtim ir ateis, kaip naujas švarus lapas. Tai kas įdomiausia, galbūt, kad jo laikinumą braukia faktas, kad jis tampa vienu iš klubo dalininkų. Čia yra įdomus sprendimas. Tik vat keista galbūt, kad logiškiau būtų ar ne, kad Gedvydas Vainauskas taptų klubo dalininku ir tarkim Jonas Vainauskas būtų sporto direktoriumi. Nes iš tikrųjų įdomu, kaip keistųsi situacija, tarkim jis tampa dalininku, bet staiga dėl kažkokių asmeninių problemų jam nepavyksta baigti sezoną. Koks tada būtų jo statusas, ar ne? Ar gali už to galbūt slypėti tai, kad tiesiog tai yra kažkoks ėjimas Gedvydui Vainauskui patekti į pačią Panevėžio komandą. Ir skleisti kažkokias savo įtakos ir ieškoti kažkokių savo interesų. Čia irgi toks yra klaustukas, kur man asmeniškai neaišku, kas už to. Ar tai yra tiesiog Gedvydo Vainausko noras grįžti į krepšinį Lietuvos, ar tai vėlgi yra kažkokios vizijos, kažkokios strategijos dėliojimas po truputį. Nes akivaizdu, kad Vainauskai jau įžengė į klubą. Taip, ir jeigu mes girdėjom anksčiau kalbas, kad bandoma ir ieškoma būdų, kaip grįžti į Lietuvos krepšinio lygą, tai būtų kaip ir tam tikra atsvara esančiai dabar ryto komandai, kuriai turbūt vis tiek jaučiama tam tikra nostalgija, noras būti krepšiniu, juo domėtis ir kiek yra žinoma, kad Gedvydas Vainauskas aktyviai domisi. Atsiprašau, nostalgija ar priešprieša? Man susidarė įspūdis, kad bent jau Gedvydas Vainauskas pastaruoju metu yra labiau ne nostalgiškas, bet labiau su tokiu iš tamsiosios pusės žiūri į naujuosius klubo savininkus, kurie iš esmės jį ir nušalino. Nostalgija turbūt tam darbui ir jausmui, kurį tu turėjai daugybę metų. Supratau.
Ir turbūt prieš priešą tam, nes atsirado tiesioginiai, galima sakyti, oponentai, jeigu tu perini į Lietkabelį, tu nori, nenori, turėsi susikauti su Rytu. Ir klausimas iš tikrųjų, kad tie žmonės iš tikrųjų nori būti lyderiai, nori pirmauti ir nori užimti sprendimo, prieimimo pozicijas, tai aš net nebijoju. Tai klausimas vėlgi toj subordinacijoje, kas klube toliau klostysis ir kaip tie santykiai klausys tarp tokių, sakyčiau, taip labai didelių asmenybių. Man tai klubas po truputį iš tikrųjų primena Panevėžio Lietuvos rytą galbūt, ar ne? Turim tą patį Martyną Purlį, kuris daugybę metų dirbo Lietuvos rytą komandoje ir buvo Gedvido Vainausko žmogus, ar ne? Dabar yra tas pats Jonas Vainauskas, Gedvidas Vainauskas. Ir vėlgi tas konkurencijos faktorius, ar ne? Priešpriešos Vilniaus rytoj rytas savotiškai Vainausko uždarė visus kelius namie, sostinėje. Jis ten negali patekti į krepšinį, tai negali atsirasti antra stipri Vilniaus komanda, kurią galėtų priimti LKL'as. O mano akimis dabar Vainauskas ištraukė, nežinau, loterijos biletą, laimingą loterijos biletą, nes patekti į komandą, kuri jau turi visą infrastruktūrą, pastatytą labai tvirtą pamatą per pastaruosius porą metų, turi visus išėjimus į FIBA čempionų lygas, turi jau savotišką bendruomenę susidaręs, tai yra labai geras pamatas ir bus įdomu stebėti, kur tas projektas gali nueiti. Nes akivaizdu, mano akimis, kad Alvydas Bieliauskas, kad ir jo žodis yra galutinis komandoje, jis nėra tas žmogus, kuris pats dėliojasi sprendimus krepšinėje. Jis yra verslininkas, jis yra nėra krepšinio žmogus. Ir manau, kad būtent tiek Gedvydas Vainauskas, tiek Jonas Vainauskas, tiek Martynas Purlis, būtent jie dabar dėlios visą žaidimą. O tai reiškia, kad nuobodu nebus. Šiaip laukime iš tikrųjų įdomių momentų, viskas dar tik tai prasideda. Rūtenis Paulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Rubinas, tai buvo laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir kanale YouTube.